Yeah? Okay. So are you all ready to work? Yes. Who said no? What? This is not vacation. Winter is vacation. Summer no vacation. Sako, vasara jokios atostogos čia, žiemą atostogaukit. So today we have something fun to do, but our bus is gonna move. Let's see what they do. We're going to harvest some wild lavender, and I'm gonna teach you a little bit how to do that. Šiandien bus tikrai smagus užsiėmimas. Tikslas yra skinti laukinės levandas ir Nikolė paaiškins, kaip reikia tai daryti. But I wanted to start by explaining a little bit more what lavender is, especially the lavender we have. Ir prieš tai truputėlį edukacijos apie tai, kokią levandą mes čia turėsime. This is not lavender. This is lavender. Man davė ne levanda, o jo rankose yra levanda. Okay, this is actually wild lavender. So it's the same lavender that we grow at Young Living. It's called Lavandula angustifolia. Taigi jo rankose yra tikroji levanda, tai yra ta rūšis, kuri auginama ir kultivuojama Young Living laukuose. Jos latiniškas pavadinimas yra Lavandula angustifolia. Wide leaves, no. I think for angustifolia. Narrow. Narrow? No. Narrow, yes. So latifolia is wide leaves. Yes. That's it. Angustifolia is narrow. Okay. And folia is from lavanfolia. Lavare is clean. So lavandula is going to be from cleaning, but lavandula, lavare, and angustifolia so is narrow leaves, and latifolia is wide leaves. Yeah, Thank you. Exactly. All right. Diskusija apie latinišką pavadinimą. Help me. It's good. Latifolia yra plačialapiai, angustifolia yra siauralapiai. I did Latin in school also, but I forgot it. I didn't for Čia pamokė žmogus. So there's different varieties of lavender. Levandų, aišku, yra įvairios variacijos. The botanical name I just said is for the lavender we grow, but like we were discussing, there's another one called Lavandula latifolia, which means wide leaves. That also you can find, for example, in the wild at lower altitude. Taip, ta levandų rūšis, kurią Young Living augina, tai yra Lavandula angustifolia. Dar kartą paaiškinant diskusiją, kokia vyko, tai yra siauralapė vadinamoji. Bet galima rasti kitose ūkiuose arba kitur augančią taip pat Lavandula latifolia, tai yra plačialapė levanda. I think there's close to 400 species that we know of lavender. So all of them are very different. Labai skirtingos rūšis, įvairiai atrodančios, apie 400 variacijų galima surasti levandų. And it's important to know them because just like the area where we grow the lavender, the species is actually even more important to understand what oil you have and the use of that oil. Ir labai yra svarbu žinoti, kokią rūšį mes auginame, todėl kad būtent iš tos rūšies specifikos, išdistiliavę tą rūšį, mes gauname ypatingą eterinį aliejų, kurį Young Living ir gamina. This is why on all of your bottles, on the back, you have in the ingredient the botanical name. Ir todėl yra labai svarbu būti edukuotėm ir suprasti, kas yra, kokia rūšis yra užrašyta ant etikečių lotiniškai, kaip tai yra užrašyta ant to buteliuko, kurį jūs pasiemate savo rankas. So, here we have a field of clary sage. Čia kvapiųjų šalavijų laukas mums už nugaros. Over there we have a field of Lavandų. wild lavender cannot be a field. It It has to be wild. So what? Lavandine. Okay, you knew it was a trick, but you can't recognize from this far. O čia Ten toliau mėlynuoja levandinų laukas ir buvo atsakymas, kad laukinės levandos, nelaukinės levandos gretomis neauga. So I'm going to use a little bit lavandine to explain the different varieties of lavender. Taigi jisai paaiškins ir apie levandiną, šiek tiek ir apie levandas, kad matytumėt skirtumą. But before, I'll explain a little bit the lavender we grow first. Taip, pradžioj apie tas levandas, kurias augina Young Living. So not only do we grow Lavandula angustifolia, this specific variety of lavender, Auginame ne tik Lavandula angustifolia, we grow it from seeds. bet mes ją auginame iš sėklų.
Dauginame iš sėklų. Growing from seeds means we collect seeds from the plants, we plant those seeds into a starter, and we plant those starters in our fields. Surenkame sėklas iš augalų tam tikrą laiką, tas sėklytės pasodiname į šiltnamį, išauginame mažus sodinukus, kuriuos sodiname laukuose. But that's not the only way you could grow a plant. Bet tai nėra vienintelis būdas, kaip galima išauginti augalą. Actually, in modern agriculture, most do not collect seeds and grow from seeds anymore. Ir moderniais laikais retas, kuris ūkininkas iš sėklų augina šiais laikais augalus. What they do is called cloning. Jie šiuolaikiniai ūkininkai naudoja klonavimo principą. And so, when you grow a plant from seeds, each seed is going to produce a unique plant. Auginant iš sėklų, pabrėžė Nikolė, įmanoma išauginti labai unikalų augalą, būtent dauginama sėklų būdu. Each plant has a unique color, a unique size, and produces a unique scent or essential oil. Tokiu būdu išaugintas augalas turės labai unikalias savybės, unikalią spalvą ir bendrai unikalių sąstatą cheminių junginių, iš kurių gaminamas aliejus. We actually call that a population. Ir tokiu būdu dauginami augalai vadinami populiaciniai augalai arba kaip populiaciniu metodu dauginami. So, just like us, you know, you have one lavender that falls in love with another lavender, and then they have a baby together, and each baby is unique. Each seed is going to be unique, making a unique plant, just like us. This is why we say population. Tai populiacinė levanda, todėl kad gamtoje vyksta natūralūs procesai kaip šeimoje, reiškia vienas augalas įsimyli kitą augalą ir gaunasi sėklytės ir iš tų sėklyčių gaunasi unikalūs nauji augalai natūralūs. You understand? Yeah? Yes. All right. Now, this is something that's important to understand. Another way we could grow lavender, like I said, is cloning. And cloning is not that difficult because it's not really how it's done. But if I put this in water, it's going to probably grow roots again. And if I replant this plant once it has roots, what I've done is not produce a new plant, but just replicate it from the plant I've collected. Tai antras būdas yra klonavimo principas. Tai panašiai ne visiškai taip, kaip sako, nuskynus vien tik tai paprastą stiebą, bet vėlgi principas panašus, įmerkiam į vandenį, tas augalas išaugina šaknis ir iš esmės mes ką gauname, ne naują kokį tai augaliuką, tai būtų iš sėklų ar ne, bet gauname kaip ir replikaciją arba to paties augalo replikaciją, kuris užauginamas įdėjus į žemę, įsodinus į žemę. So let's imagine you're my population field, okay? Everybody here is different. You all come from different parents, from different seeds, so you're all a different lavender plant, okay? Įsivaizduokime, kad čia mes visi dabar esame levandų augalai, turinti savo tėvus, savo, reiškia, visą genetinę istoriją. If I wanted to do a clonal, what I'll do is I'll look around and I look for the toughest, the biggest plant that I can find inside this population field of mine, okay? Ir jeigu tai būtų ūkininkas, kuris būtent augintų augalus klonavimo būdu, jis ieškotų paties stipriausio, gražiausio, tokio tvirčiausio augalo, kad mūsų. And so I pick one of you and I decide you're going to be the one I select. This is what we call a selection. You're going to be my selection. You're the toughest of everyone. I believe in you. So I'm going to select you, and what I'm going to do is cut you in multiple pieces and clone you. Tai ką, išsirinktų jisai tokį savo nuožiūrį, kaip ūkininko skonio reikalas, išsirinktų vieną asmenį, čia pasisiūlė Jolanta Dumbliauskienė. Ir sako, tave išsidalinti, tiki, kad tavo, tarkim, esi tvirčiausias augalas, bet tave išdalintų dalimis, sukarpytų gabaliukais. So actually, technically, you would go to a nursery from which they would cut little parts, they would do mother plants, and from those mother plants, they would also do other cuts, and you'd be able to produce millions of little plants, all exactly like you, and we could plant huge fields of you. Reiškia, taptum tokiu motininiu augalu, tave ten sukarpytų, iššiltnami, reiškia tą, kaip čia, auginimo pradinę vietą. Ir iš tiesų, tu taptum, tave padaugintų kaip ir klonavimo būdu, daug tavęs būtų prisodinta lauke. Ir visos vienodos. Ir visos beveik vienodos, taip. So if you cut a tree branch, put it in water, let it grow roots. If you cut a basil stem, put it in water, let it grow roots, and plant it again. What you're doing is not producing a new plant at all. You're producing a replicate, a clone of the plant you started from.
Tai reiškia tas nukirpimo principas, to paties augalo iš šaknų, išauginimo šaknų, įdėjimas į vandenį, iš esmės tai yra tik tai klonavimas ir replikavimas to paties augalo. But modern agriculture has really gone into this. You have bananas are all clones, one clone. You have corn in the world, around the world is all one corn. So all of those are clones. Sako, modernus ūkininkavimas tuo ir remiasi. Visi bananai yra klonavimo principų, kukurūzai taip auginami. Praktiškai mes turime klonuotus augalus. And to me this practice is not very sustainable. Ir jo manimu tai nėra tvarus būdas auginti Because augalus. often you select, first of all, I chose you because you're tougher than the others, which means you're going to produce more oil for me. But it doesn't mean it's going to be a quality oil. It just means you're going to produce more. Klonavimo būdas leidžia gauti daugiau eterinio aliejaus, bet tai yra selekcija, tai yra nenatūrali gamtoje vykstantis, nenatūralus procesas, bet vėlgi sako, tas aliejus nebūtinai bus geresnės kokybės. In vegetables, we see this a lot. They select bigger or faster growing vegetables, but that doesn't mean they have more nutrients or that they're better for us. It just means we have more bigger sized vegetables with less taste. Taip, tas pats vyksta daržovių pasaulyje, kai yra selekcijos būdu atrenkamos didelės, gražios, bet tai nereiškia, kad skoninės savybės yra geresnės. Mes tik gauname daugiau visko ir didesnę išeigą. So at Young Living, instead of doing clonal lavender, we chose to keep and preserve the population lavender. Young Living principas yra išlaikyti populiacinį levandų dauginimo būdą ir auginti būtent tik tokias levandas. The population, first of all, is more sustainable. Tai yra daug tvaresnis būdas išlaikyti augalų genetinį fondą. Because if once again you're my field and we have a very heavy drought or a very cold winter, some of you might not survive, I'm sorry. Čia pavyzdys toks, jeigu labai šalta žiema arba karšta vasara, kai kurie iš mūsų natūralių būdų neišgyventų. And if you don't survive, I'm not going to collect seeds from you, so I'm going to let evolution go on in the field. Natural selection is going to occur. Tie augalai, kurie neišgyvena, reiškia yra silpnesni, o dauginant sėklų būdu, reiškia sėklas atrinks iš tų augalų, kurie išgyveno. Iš esmės tai yra stiprių augalų atrinkimo būdas. Which means that the field is slowly, or the population is adapting to changes that are occurring in its environment. Tai reiškia, kad populiacija levandų dauginama iš sėklų būtent prisitaiko prie oro sąlygų ir natūralių būdų evoliucionuoja. Tiesiog tai yra jų natūrali aplinka. What it also means is that in 1 hectare of lavender, it means I have 12,000 plants. Each of them are different. Each of them produces a different oil. Tai reiškia, viename hektare auga 12 000 krūmelių ir kiekvienas krūmelis duoda skirtingą eterinį aliejų ir yra skirtingos netgi spalvos. So when I harvest the field and I distill all of them together, I bring this diversity together, which is noticeable in my oil. Ir kai nuimamas derlius, išdistiliuojamas aliejus, reiškia, tai gaunamas unikalus aliejus, nes kiekvienas krūmas, tiesiog tai yra variacija iš įvairių krūmelių vienoje vietoje. And I'll agree, those who grow clonal lavender can have up to 6 times more oil for the same hectare, for the same size field, for the same amount of work. They'll get 6 times more oil because they selected the toughest plant. Ir ūkininkai auginantis klonavimo būdu iš to paties hektaro gaus 6 kartus daugiau eterinio aliejaus. But the quality of oil that we get from population is far better. Bet kokybė gauta iš levandų, išdistiliuotų, kurios buvo užaugintos sėklų dauginimo principų, aliejus yra kur kas geresnis. So this is something very important to understand because we are one of the last ones to actually grow population lavender. Tai yra labai svarbu suprasti, nes mes esame, Young Living yra vienas iš paskutiniųjų ūkių, kurie augina būtent tokiu būdu. 80% of the world's population lavender, is us. 80% viso pasaulio populiacinių levandų augina Young Living. Not because we're trying to buy it all out and not leave anyone to have any. Ne dėl to, kad sako, mes norime, kad niekas daugiau išskyrus mes, tik tai būtumėm tokie vieninteliai ir unikalūs. But because we're the last ones to actually put in the effort, the time and the money it needs to preserve that population and keep it running. Bet didžiuojamės tuo, kad galime išlaikyti populiacinį levandų kaip ir auginimo būdą, todėl kad skiriame tam daug labai laiko ir aišku finansų, tai labai daug kainuoja. And this is actually thanks to our standard seed to seal, which says seed to
seal, not clone. To seal. Ir iš tikrųjų tai atliepia mūsų principų auginimo, tai yra seed to seal, tai yra nuo sėklos iki kamštelio, tai ne nuo klono iki kamštelio, o nuo sėklos iki kamštelio. Gary was defending populations and seeds from the very beginning and allowed actually for this whole region to preserve some, thanks to Young Living, thanks to you actually for trusting Young Living, because you're helping us preserve this. Tai Gary Young buvo būtent populiacinių levandų šalininkas, jisai padėjo šitam regionui išvystyti dėka Young Living ir dėkoja Nikolė taip pat visiems mums, dėka mūsų, kurie skleidžiame tą visą žinią apie tai, kaip Young Living augina, apie jos kokybės standartus. Everybody understood? Yes. Are you sure? Of course. Do we have a good quality lavender? Yes. Iš tikrųjų auginam geros kokybės lavandas. Did you learn everything from your father, or did you study botany? I did not study botany. I learned not everything from my father. I learned from Gary, from my father. I learned a lot from those farmers. I learned from working the fields and understanding all that. And I'm still learning, and I still have a lot to learn. Well, thankfully I'm in charge of this farm, so it's good I know a little bit what's happening. Buvo klausimas, ar botanikas studijavęs, ar iš tėvo išmoko, taip sako, iš tėvo, iš Gary Youngo, iš bendrai visų ūkininkų ir sako, dar visko neišmoko, ko reikia. Turiu klausimą. Is that a question? Yeah. Ta kokybė išmatuojama? Can you measure the quality? Kokybės skirtumas. Išmatuojamas jis? Kieno aliejų? Nu, va, tų, kurie yra klonuojami ir tų, kurie yra Of the plants, the eterinio aliejaus, ta prasme, turiu galvoju. Jo. Yes, because if you do a GC, we'll talk about this on the last day because we'll have some time together and we'll go over seed to seal and quality. But with the GC, gas chromatography, we analyze each individual field we distill, and we can easily recognize the diversity we have, and we can blend them together to have a quality. With clonal, they cannot. Sorry. It's okay, so you can go on. You can go on. With clonal, they always have the same plant producing a very similar oil. So if they have a default, which means they have too much of one constituents and too little of others, whatever happens is always going to be like that. They have no way of. They just have an unbalanced oil constantly. Esmė tokia, kad mes apie tai kalbėsime paskutinę dieną, kai bus distiliavimo metodika rodoma ir kalbant apie klonuotų būdų, išaugintas levandas, jos dažniausiai turi vieną ir tą patį, nėra, reiškia, fitocheminio struktūros vieno skirtumų. Reiškia, dažniausiai klonuota levanda duoda tą patį lygmenį nuolat, tai yra daugiau vienodumo tame eterine aliejuje, priešingai negu būtų ta variacija, iš kurios gaunamas yra iš populiacinės levandos aliejų. How many times have you translated from me? Once or twice? No, seriously. 4? Oh, that's why. Okay. Yeah. Aš noriu pasiklausti apskritai apie visus eterinius aliejus, jeigu, pavyzdžiui, žmogus turi įgimtą alergiją arba jam diagnozė kažkokiais nuo maisto. Ir pavyzdžiui, žmogus netoleruoja ramunėlių. Aš tikrai tarp savo pažįstamų turiu, kurie negali net gerti ramunėlių arbatos, ne? Ten jį visą išpučia ir taip toliau. Tai vat, ar tai būtų svarbu, pavyzdžiui, nenaudoti to gryno eterinio aliejaus, kurį gaminat jūs, jeigu žmogus turi tokią alergiją, ar ją galima būtų įveikti kažkokiais būdais? Okay, I think it's a little bit of a medical question. So if a person has any kind of allergies, and they know that sometimes people have allergies to chamomile tea or something, so she says that would Young Living oils would be able to help or to... So yeah, that's not a good question for me. I'm on the production side, on the quality side. The usage of the oil, like I said, those parts, I don't have a medical degree or enough confidence in answering those questions. I can refer you to books. On the allergy side, what I can say is that very often something typical, I would say, of clonal lavenders we find is higher contents of linalool. Contrary, so more linalool in the oil than us. We have more
linalool acetates. Linalool in higher doses can have allergic reaction, can have once again. So it seems like a lower content of linalool and a higher content of linalool acetate would actually have a much better effect in the oil. So I'm being very kind of floaty around, but yeah. Atsakymas būtų toksai, kad iš esmės jis nėra ekspertas ir nėra kaip ir nelabai turėtų kalbėti apie gydymą, medicininę pusę. Jo darbas, jis yra ūkininkas, kuris atsakingas už operacijas ir ūkio priežiūrą. Bet kalbant apie klonuotą levandą, iš kurios, kiek jie stebi, chemiškai pažiūrėjus, daugiau yra linalolio negu linalolio acetato. Reiškia, jų angliavandenilių eterinis aliejus daugiau turi linalolio acetato. Ir lyg tai, sako, aš nukreipčiau jūsų knygas daugiau, bet lyg tai yra tokie tyrimai, ne tyrimai, arba žinoma tai, kad linalolio acetato didesnė koncentracija aliejuje gali padėti tvarkyti su alergijomis, priešingai negu tai būtų iš klonuotos levandos. Tai galbūt klonuotos levandos eterinis aliejus gali kažkiek tai sukelti daugiau alergijų, panaudojus tokį eterinį aliejų dėl linalolio koncentracijos. Tai čia va tiek, kiek jis galėjo savo ribose atsakyti. Can you describe the difference between lavender and lavandine? Yeah, that's what I'm going to do. That's why she has lavandine. It's a good question. That way I can use this question to go to lavandine. So, this is the lavender we have at Young Living. It's population. True lavender is the common name. It's population Lavandula angustifolia. If it says anything else on the bottle, there's a big problem because that's the lavender we want for the usage that you know with lavender. Tai yra tikroji lavanda, true lavender, jo rankose, tai yra būtinai dar kartą atkreipę dėmesį, skaitykime etiketės Lavandula angustifolia. But now let's talk about lavandine. Dabar klausimas, ponia klausė paaiškinti skirtumas apie, kas yra levandinas. So, like I said, there's different varieties of lavender. Lavandula angustifolia grows, you can find it in the wild, which means if you walk around you'll find lavender, from 600 meters in altitude all the way to 1,400, and now it's climbing a little bit more, but that's where you can find it in the wild. Laukinė levanda auga nuo maždaug 600 iki 1200 metrų aukščio virš jūros lygio. Other types of lavender can grow in other regions. You have another one, Lavandula latifolia. Oh, he's here. My Latin translation. Lavandula latifolia, which is called commonly spike lavender, grows from sea level all the way to 800 meters in altitude. Taip, yra kita varpinė levanda, tai yra ta Lavandula latifolia arba plačialapė levanda. Tai auga nuo jūros lygio iki maždaug 600 metrų aukštyje. Tai yra kita rūšis. So around 600 and 800 meters in altitude, both the spike and the true lavender can be found growing in the wild. Nuo 600 iki 800 metrų aukštyje abi levandos, tai yra ta mūsų tikroji levanda laukinė ir varpinė levanda yra sutinkama auganti tame pačiame aukštyje. And one day another love story occurred. Ir vieną dieną joms augant toj pačioj But this time aukštumoje between two types of lavender. įvyko meilės istorija tarp dviejų rūšių levandų. It's a weird love story because you have to have a bee involved. Tai yra keista meilės istorija, nes atsirado tarpininkas, tai yra bitė, kuri tarpininkavo meilės šitai. A bee pollinated a true lavender plant and then pollinated a spike lavender plant. And the baby that was born was first called big lavender. Taip, žodžiu, bitė, reiškia, pernešė žiedadulkes nuo vienos rūšies į kitą ir pradžioje ta naujoji rūšis atsiradusi natūraliai gamtoje buvo vadinta didžioji levanda. Commonly known Matchmaker. Commonly known as lavandine, Lavandula X hybrida. Taip, ir pavadinimas jos Lavandula X hybrid, ar ne, tai yra levandinas, tai yra gamtoje susikryžminės natūraliai augalas. Hybrida because it's a hybrid between two varieties of lavender. Ir lotiniškas pavadinimas hybridas pridėtas dėl to, kad natūraliai susikryžminės yra gamtoje. So hybrid also means that lavandine is sterile. There's no seeds and the pollen is sterile. Kas yra hybridas, reiškia augalas yra visiškai sterilus, jis neduoda žiedadulkių. Sėklų negamina. That means that in the wild, lavandine is not going to reproduce and take over in any way. You can find some only next when there's two lavender and spike lavender plants close to each other. You'll find some lavandine, but it won't reproduce and take over.
Aiškiai, dėl sterilumo levandinai patys nesidaugina, galima levandinų laukiniai gamtoj surasti, ten, kur auga tos pačios rūšys ir jeigu įvyksta tas pats procesas su bitės pagalba, taip galima rasti. Bet šiaip levandinai patys nesidaugina. So there's different lavandines because depending on the parents, if there's one specific mom or one different father, means that the baby, even though it's a hybrid, can be a different one. Okay. Taip, levandinai, išvaizda levandinų yra skirtinga, priklausomai tas vaikas į ką atsigimė, ar į tėtį ir į mamą, vienas turi rankytės, kitas neturi. But it was called big lavender because it's almost every time bigger than lavender. Jis vadinamas didžiąja levanda, nes visais atvejais bus daug didesnis, ilgesnis už levandos, tikrųjų levandų augalą. And so there was no way for anyone to collect seeds and plant a field of lavandine, but they wanted the big lavender, so what did they do? Tai kadangi jie sėklų negamina, bet visiems norisi auginti didelės gražias levandų kupstus, krūmus ar ne, tai ką sako padarė tie ūkininkai norėdami užauginti tokius krūmus? They cloned it. Tai So pasakymas lavandine klonavo. not only is hybrid, it's also a clone. Tai ne tik hybridas, bet ir klonas. So lavandine is different in many ways to lavender. Taip, levandinas daug kuo skiriasi nuo levandos. By the way, true lavender, the lavender we have at Young Living, is going to be the mommy in my story, okay? Tai žodžiu, tikroji levanda Nikolai istorijoje bus vadinama mamytė. The daddy is the spike lavender. O varpinė levanda bus I vadinama don't know why tėveliu. I've decided it's this way. We call lavender the mother of essential oils, so she's the mother. Nežinau kodėl, bet gal todėl, kad visų eterinių aliejų motina laikoma levanda, tegul būna levanda mama. So the difference in lavandine and lavender comes mostly from the difference in lavender and spike lavender. Ir skirtumai, aišku, levandino tai yra iš mamytės ir tėvelio gautos ypatybės. Spike lavender is a much longer plant. It's higher. Varpinė levanda daug aukštesnė, ilgesnė. And spike lavender always has ramification, arms. Ir, o varpinė levanda visada turi atsišakojimus, kaip rankytės. Yeah? Two arms, ramifications. So spike lavender always has those. Ir varpinė levanda visada turės šitos atsišakojimus. The oil of spike lavender is going to be very camphorous, from 12 to 14% of camphor. Nuo 12 iki 14% bus kamparo koncentracija, jeigu išdistiliuotumėme varpinę levandą. Reiškia labai aukšta kamparo koncentracija. Do you know what camphor is? Žinot, kas yra kamparas? Camphor? Yeah. You know when you buy something that you put here for breathing in the winter, that's camphor. Tai žiemos metu mėgstame krūtinę teptis tam tikrų skysčių kamparų. Lavender has, we can allow from 0.2 to 0.4% of camphor. Allow means that sometimes if it's very dry and sunny, I know my camphor content will naturally rise, but we need to be careful because we don't want more than 0.4% in our lavender. Young Living levando eterinėme aliejuje kamparo koncentracija nuo 0,2 iki 0,4% ir gali būti taip, kad ypač karštą vasarą to koncentracija padidėja kamparo, bet ji neturi viršyti 0,4. So if the mommy has very little camphor, but the daddy has a lot of camphor, what does the baby have? Tai jeigu mamytė turi labai mažai kamparo, tėvelis turi labai daug, vaikas... Extra? No, medium. So what would that do? Higher than lavender. Yeah, it'll make it medium. It'll make a middle ground in between those two. So lavandine has from 5 to 8% of camphor, which is still a lot more than lavender. Taip, teisingai sakei, taip, tas augalas lavandinas turės per vidurį, to vidutinio lygmens nuo 4-5%. Which means the oil, even though it's a plant and it's essential oil, will have a very different usage than the lavender we know. Ir tai yra labai svarbu, nes koncentracija tokio levandino eterinio aliejaus, kamparo koncentracija labai aukšta. Ir tai visiškai skirtingas poveikis to eterinio aliejaus, lyginant su tikrųjų levando eteriniu alieju. Now to notice the difference of the plants, first of all, if the daddy has arms, has always arms. It's not that I don't want it, it's that it's changing the usage of the oil. Lavender is, so a high camphor content is going to make that oil be usable similar, I would say, to either wintergreen or eucalyptus. Lavender is not that same usage.
And so you're switching the usage of the oil, because if you go from 0.2% of a certain molecule to 8%, it means that other molecules are also going down in quantity, and it means that this is taking over, so it's not the same oil, not the same plant. Čia klausimas buvo, kodėl tas kamparas taip nemėgstamas yra eteriniam aliejui. Tai sako, ne dėl to, kad mes jo nemėgstam, bet tiesiog eterinio aliejus paskirtis tampa visai kitokia. Jeigu didelė kamparo koncentracija, reiškia mes prilyginama poveikiui, lyg tai naudotumėm eukaliptą, tarkim, arba vintegrin, pavyzdžiui, durkluolę. Tiesiog daugiau kamparo reiškia mažiau kitų sudėtinių dalių. Ant žaizdos nebeuždėsi jau. Ant nudegimo nebeuždėsi, nes išneš. I wouldn't recommend that. Jis nerekomenduoja. Lavender never has those ramifications, those arms. True lavender, never. You'll never find them. Tikrosios levandos neturi atsišakojimų, nei viena neturi. But spike lavender always has them. Taip, varpinė levanda visada turi. So what does baby have? One arm? Kiek rankų turi? Varpinė visada su rankytė. Taip. On the same lavandine plant. Tikroji levanda be rankyčių. Klausimas, ką vaikas turi? Ir rankytės ir kojytės. They will have legs and arms. Yeah, I thought one arm would work also. On the same lavandine plant, this was taken on the same plant, you'll have some with and some without. Tai čia rodo levandiną. Reiškia, kai kurie vaikai turės rankytės kaip tėvelis, o kai kurie kaip mamytė. Bus tiesiog ilgas, berankis augalas. Spike lavender, fields of spike lavender are very uncommon. I've never seen any around here. They're mostly in Spain. So if you look in a field and you see arms, it's lavandine. Varpinių levandų laukų, sako, esu beveik nematęs, bent jau šitame regione jų nėra, jos daugiausiai auga Ispanijos regione. Jeigu sutiksite augalą su dviem rankom, greičiausiai, augantį kažkur tai laukiniai gamtoj, tai greičiausiai bus levandinas. Also, they selected the lavandine that they wanted to clone and grow in their fields so that it has the most flowers, because 90% of the oil is inside the flowers, only 10% in the stem. 90% eterinio aliejus gaunama yra iš žiedų vainiko ir 10% iš stiebo likusio. Tai kiekvienas ūkininkas, norėdamas auginti levandinus, jisai, aišku, ieško selekcijos būdu išskirti kuo didžiausius geriausius augalus, kad tas žiedo ilgis būtų kuo geresnis. So we say true lavender has from 3 to 7 rows of lavender. Rows of flowers, sorry. Tikrosios levandos turi nuo 3 iki 7, kaip čia, vainiklapių, kaip čia pasakyti, žiedelių skaičių. And it usually is square. Dažniausiai stačiakampio formos. Lavandine has from 7 to 14 or 16, something like that, rows of flowers. So a lot more flowers. And it's pointy. Praktiškai dvigubai turi nuo 7 iki 14 eilių žiedelių ir jo viršūnėlė bus visada smaili. So if you smell an oil and it has a kind of, I would say, how do you call mint? A little bit like fresh and a very first kick, because camphor is a very light compound that'll come very slowly, very quickly. If you smell this, that changes a little bit from what you know of lavender, it's going to be lavandine. And most, like on little markets, when they have, oil and transparent and they say lavender on it, it's actually lavandine. Žodžiu, pagal aromatinės savybės atskirti levandiną įmanoma. Jeigu iš buteliuko atidarius iš karto eina toksai liktai toks smūginis, toksai kaip kamparo būtų, atrodo, norisi atraukti nosį, tai gali būti levandinas. Ir labai dažnai, jeigu tai bus permatomame buteliuke ypatingai ir užrašyta levandų eterinis aliejus, tai atkreipti dėmesį gali būti levandino eterinis. Actually, if you go and buy in a generic store some lavender soap or some lavender spray, I can almost guarantee it's lavandine. Ir sako, beje, garantuoju, kad tiesiog sveikatos kokioj nors parduotuvėj kosmetikos nuėjo nusipirkti muilo su levando eteriniu aliejum, garantuoju, kad ten bus levandino eterinis. Lavandine can have yields up to 10 times bigger, so there's a lot more oil coming. Ir levandino eterinis aliejus, įsivaizduokit, duoda 10 kartų daugiau eterinio aliejų. 10 kartų daugiau. And so a lot of the times it is for industries like soap,
Ir, No, labai, okay. ir būtent dėl tokio didelio kiekio pagaminamo naudojama kvapų industrijoje daugiau. It is not a bad plant, it's just that it has to be cloned, and often it is grown for industry, so they have to cut corners to reduce cost. Tai nėra blogas augalas iš esmės, bet tiesiog jisai tokiai masiniai gamybai labai tinkantis ir padeda ūkininkams sumažinti kaštus gamybos. Actually, I quite like the idea that we still have some natural products in soaps and sprays and things like this. Aš sako, labai džiaugiuosi, kad vis tik tai dedami natūralūs produktai, nesvarbu, kad tai būtų levandino aliejus, bet tai yra natūralus produktas, tai yra džiugu, kad dedami natūralūs produktai. And so they actually have to keep the price of the lavandin oil low enough so that the industries don't go to chemicals instead. So they have to be able to produce at a really lowest cost. Bet kadangi yra smulki tokia maža riba tarp cheminės pramonės ir dar tos begyvuojančios kažkokio natūralaus produkto, levandino augintojams reikia laikyti labai žemas kainas, kad konkuruotų su sintetinių gamintojų kvapais. Okay, you understand the difference? All right, but today we don't want lavandin, we want lavender. Actually, we want wild lavender. Žodžiu, šiandien jis taip išmetė iš rankų tą levandiną ir paliko tik laukinių levandų stiebus. O apie lavandiną galiu paklausti, Janklivingas neparduoda levandino atskirai, kur naudoja The Janklivingas? question is, does Yangliving sell lavandin essential oil, and if so, are you using lavandin essential So, oil? yes, in a certain blends, you have in purification a little bit of lavandin for its camphor content and its usage. But then we grow it following seed to seal, except the seed part is impossible. We have to have a clonal. There's no other way. Yangliving šiek tiek augina, aišku, čia jau nebe nuo sėklos iki kamštelio, bet vis tiek klonavimo principų augina, bet į kai kuriuos mišinius atlikę So there's purification. Yeah, very purification. certain plants where it's impossible for us to actually have a seed in this scenario. It's not a choice, it's just impossible. Then we can move away from that and have a clone, but then we still have to grow and follow each step and procedure that follow our guidelines. Na, jisai pabrėžia tai, kad netgi klonavimo principų auginami augalai vis tiek auginami pagal Yangliving principus, užpatentuotus, ir dėl kamparo konsistencijos dedama būtent dėl kamparo, kur reikia į mišinius, kai kur deda levandino tyrimėlį. So back to wild lavender, okay? You will see that on this road, following this road, on both sides, there's going to be wild lavender growing. Actually, you can see quite a bunch right there, yeah? Einam tuo keliu aukštyn, abiejose pusėse matysite krūmelius mėlynuojant, tai čia laukinės lavandos. So, I'm going to go and teach you how to properly cut the lavender, because we want to make sure not only that we're able to harvest some lavender that we're going to distill together tomorrow, but we also leave the plants in a good shape so that they regrow even bigger. We always leave flowers on the plant so that there's seeds and that there's more and more wild lavender. And so I'm going to teach you all this if you just follow me there. Jisai paaiškins, kaip reikia kirpti lavandas, būtinai palikti žiedų truputėlį, kad sėklas pagamintų. Sėklų palikti? Ne sėklų, o žiedų palikti, kad sėklas tas pats krūmas galėtų užauginti. Nenurėžti visiškai viso krūmo. Ai, viso krūmo nenurėžti. So make a circle so that everyone can see. Reiškia? On this. Bigger circle. Sorry, don't fall. Harm our lavender. So, like I said, the wild lavender, you're going to notice it growing on the sides of this road and in the forest. Žodžiu, auga, matysite, va tokie krūmai kaip čia, abiejose pusėse kylant aukštyn iki pat viršaus. I've looked multiple times, I swear it does not grow on the actual road. Sako, tikrai ieškojau ant paties kelio, krūmai neauga. So you have to spread out. Todėl mums reikės išsiskirstyti. Okay? That means that if I see just people walking on the road back and forth, I'm going to be like, it's not Sako, growing. jeigu matysiu vaikščiant keliu pirmyn aukštyn, pirmyn ir atgal, tai suprasiu, kad jūs net ten ieškot levandų. If you start walking now and you walk straight up, this is where we're going to have lunch. It'll take you 10 minutes to